liepsna. Sveiki Lietuvos televizijos žiūrovai. Mūsų olimpinė dvasia keliantis projektas Lietuvos liepsna tiesiai iš Prienų važiuoja Anykščius, nes turim tam dvi labai svarbias priežastis. Pirmoji – tai, kad iš Anykščių kilęs Lietuvos olimpietis plaukikas Giedrius Titenis, o antroji priežastis – kad lygiai prie 79 metus Darius Irgirėnas mažyčių oranžinių lėktuvėlių Lituanika perskrido per Atlantą. Ir prie garsio puntuko akmens anykštėnai švenčia tą datą. Visai šalia mūsų Puntuko akmuo, o štai ten yra Anykščiai, kur gimė ir užaugo Lietuvos olimpietis plaukikas Giedrius Titenis. Ir mes žinom, kad Liepos 21 dieną Giedriui sukanka 23. Giedriau, ko gero, geriausia dovana, kokios galima palinkėti, būtų olimpinis medalis. Ir Lietuvos liepsna linki ne bet kokio, o auksinio. Sėkmės! Vienintelis Lietuvos olimpietis, kilęs iš Anykščių, Giedrius Titenis, už 3 dienų švęs 23-ąjį gimtadienį. Tačiau, pasak Giedriaus tėčio Alvydo, jau daug metų jis savo gimtadienio nešventė namie. Šituo laikotarpiu visą laiką būna tai pasaulio, tai Europos, tai olimpiada. Jis savo gimtadienio nuo gal kokių 14 metų nėra šventės namuose, tą pačią dieną. Jis visą laiką būna stovyklas išvykimai. Giedrius nemėgsta, kai artimieji stebėjo startus gyvai, o ne per televiziją. Vienintelis šeimos bandymas padaryti jam malonų surprizą baigėsi nesėkme. Tad dabar Giedrius šeiminykščiai stengiasi prieš startą jo netrukdyti. Buvo viena situacija, kada mes su jo tėveliais nuvažiavome į Eindhoveną, jeigu neklystu, buvo Europos čempionatas Olandijai. Tai jam iš tikrųjų kliūdė. Jisai buvo labiau atsipalaidavęs, ne tiek susikoncentravęs į tą plaukimą, jisai visą laiką toksai plevėsavo tarp mūsų ir baseino. Ir rezultatai iš tikrųjų jo nenudžiugino. Todėl susitarėm tokią dalyką daugiau nebedaryti, nebestebinti jo varžybose. Kadangi šių laikinėme plaukime viską lemia tūkstantosios sekundės dalys, plaukikai kruopščiai šlifuoja kiekvieną judesį. Giedriui pasisekė, jį konsultuoja vienas geriausių plaukimo specialistų pasaulyje, Genadijus Sokolovas. Važiuoja į Ameriką pas Sokolovą, kuris irgi lietuvis, bet nu, taip susklosti, kad jis Amerikan išvažiavo. Labai daug Giedriui padeda, nes pirmą kartą, kaip atvažiavo į Anykščius, jis filmuoja po vandeniu ir kompiuterinė grafika rodo, kur klaidos. Sako, Giedriau, aš žinau tavo rezultatus, bet sako, aš nesivaizduoju, kaip tu juos pasieki. Tu plaukti iš vis nemoki. Nu, ta prasme, per kompiuterį. Tai tikrai ženkliai šoka tie rezultatai. Pasak Giedriaus artimųjų, dar jokioms varžyboms Giedrius nesirengė taip atsakingai, kaip startui Londono olimpinėse žaidynėse. Vardan olimpiados Giedrius netgi atsisakė mėgstamų laisvalaikio užsiėmimų. Dabar prieš olimpiadą net, kaip jis sakė, net atsisakiau tokių dalykų, kaip futbolą pažaisti, tinklinę papildudimį. Nedaug dieve traumą ar kas nors. Maža ką pirštelį pasitemsi ir tau jau... Jaudinasi ir Giedriaus artimieji. Kad galėtų netrukdomai stebėti sūnaus pasirodymo Londone, Alvydas netgi pasiėmė atostogų. Visi tikisi išvysti Giedrių finale. Tikimės, labai tikimės, kad į finalus pateks. O ten jau kaip sėkmė, kaip Dievas duos, nes visi praktiškai lygus. Visi atsistoja vienodį. Jeigu į finalą pateksiu, tai jau ten gali kovoti ir dėl medalių. Pats Giedrius pasirodymą Londone vertina kaip kol kas svarbiausias startas savo gyvenime. Galbūt tuomet išsipildys jo ilgametė svajonė. Visada norėjau išgirsti, kai skambamas himnas, bet ir neteko to patirti. Universiadoje buvau, laimėjau praeitais metais, bet jie ten groja universiadas himnas. Jau tikėjausi, kad pagaliau išgirsiu, bet jie. Giedriau, sėkmės! Sveikinu, ačiū, merė. Giedriau, mes tikim tavim, mes tikim, kad tu būsi tvirtas kaip Anykščių puntukas. Manau, kad jisai plauks greičiausiai už visus ir parveš mums olimpinį medalį. Giedriau, pirmas vietas. Lietuvos liepsna.